Pagrindinis šio kurso tikslas yra pristatyti, kaip Ekslibris metodą taikyti bendradarbiaujant bibliotekų paslaugų kūrimui. Šis metodas padeda bibliotekininkams ir skaitytojams išsiaiškinti savo poreikius dėl mokymų ir naujų bibliotekų aptarnavimo formų. Ekslibris padeda persiorientuoti nuo skaitytojo aptarnavimo link aptarnavimo bendradarbiaujant su skaitytoju. Šis būdas yra naudojamas bibliotekininkams ir skaitytojams. Šios strateginės partnerystės ir veiklų įgyvendinimo metu, taikant daug įrankių ir technikų, buvo sukurtas Ekslibris metodas. Ekslibris yra strateginės partnerystės suaugusiųjų švietimo projektas, finansuojamas Erasmus Plus programos. Jis yra finansuotas Europos komisijos, skiriant finansavimą per Turkijos nacionalinę agentūrą. Ekslibris metodas reikalauja įvairių įrankių ir technikų, tokių kaip Lego rimtieji žaidimai, verslo modelio Canva, tikslinės darbo grupės informacijos rinkimui subūrimas ir Ekslibris matrica. Šitie įrankiai yra naudojami padėti bibliotekininkams ir skaitytojams, apibrėžti jų mintis, poreikius, norus ir troškimus, taip pat pomėgius ir nemėgiamas veiklas, apibrėžti šaltinius, paslaugas ir trūkumus, gauti rezultatus iš savo kolegų ir bendradarbiaujant kurti naujas paslaugas. Šitame kurse bus supažindinta su bibliotekų paslaugų kūrimo etapais. Bus pristatyti įrankiai ir technikos, kurios yra naudojamos kiekviename etape. Bus paaiškinta, kaip naudojami įrankiai ir technikos. Paslaugų kūrimas taikant Ekslibris metodą susideda iš šių etapų. Pasiruošimas, komandos kūrimas, apibrėžimas ir projektavimas, detalių aiškinimas. Rezultato gavimas, suderinimas ir užbaigimas.